Kauno technologijos universiteto ekonomikos ir vadybos fakulteto studentai jau trečius metus iš eilės pakvietė Vilkijos vaikų globos namų auklėtinius gaminti žaisliukus Laisvės alėjos eglutėje. Šiais metais vėl vyksta mūsų akcija žaisliukų gamyba Laisvės eglutėje. Šią akciją vyksta jau trečius metus, tai šiandien vėl kartu su Vilkijos vaikų globos namais, studentais, dėstytojais ir šiemet aplankysiančiais Žalgirio žaidėjais gaminame žaisliukus. Malonu matyti ir tokia veikla, ji yra ne tik kad malonu, bet ir na, socialiai atsakingi dalykai. Ir jeigu supranta tuos dalykus ne tik mes, bet ir ne tik mes dėstytojai, bet supranta ir krepšininkai, ir dar visi, kurie padeda mums organizuoti tokius renginius, tai tikrai šitie jaunimas, šitie globotiniai vaikų namų, jie tikrai integruosis į visuomenę. Tai čia yra didelis dalykas ir jeigu mes tą pastoviai darysim ir ne tik šitokią veiklą, bet ir kitokią, manau, kad mūsų visuomenė tik pagerės. Šiais metais prie šio tradiciją tampančio renginį prisijungė ne tik visa akademinė bendruomenė, bet ir Kauno Žalgirio krepšinio klubas, įgyvendinantis projektą Žalia galia. Koks jausmas būti čia šiandien su vaikais? Na nieko, smagu, man visai patinka tokios akcijos, mielai prisidedu kiek galiu ir džiugu, tikiuos, kad ir jiem bus gerai praleistas laikas. Ar smagu tau? Jo. Ar lauki kalėdų? Jo. Ir ką norėtum gauti dovanų? Valdymo pulto mašinos. Kokie žaisliukai šiandien bus gaminami? Tai žaisliukai gaminami tokie auksiniai iš butelių, ekologiški, kaip ir mūsų fakulteto strategija numatyta būti ekologiškais, tai mes mūsų fakultetas taip pat labai prie to prisėda ir stengiasi. Žaliu ritmu pradėjęs gyventi Kauno technologijos universitetas šiemet renginio dalyvius pakvietė gaminti ekologiškus žaisliukus. Aukso spalva nudažytus plastikinius butelius vaikai gamino kartu su Žalgirio krepšininkais Marko Popovičiumi, Mindaugu Kuzminsku ir Vyteniu Lipkevičiumi. Ar pats laukiai jau švenčio sezono? Visą laiką laukiu, visai tokios kalėdas yra išskirtinė šventė, su nieko negaličiu jos palyginti, tad visą laiką yra ypatingai laukiama. Gaila, kad šiemet jos bus galbūt netokios kaip kasmet, nes bus ypatingai įtemptas varžybų tvarkaraštis, bet manau vis tiek bent per kučias su šeima tikrai pavakarniausim. Kokia įsimintiniausia tavo per kalėdas gauta dovana? Pagalvosiu. Bet čia turbūt dar pačioje vaikystėje buvau parašęs. Dar turėjau sekio kompiuterėlį ir buvau parašęs, kad labai norėjau vienos kasetės žaidimų ir netikėjau, kad tėvai ją ras ir nupirks, bet taip atsitiko ir man buvo didžiausia džiaugsmas. Kauno Žalgirio krepšinio klubas jau ne pirmus metus iš eilės sėkmingai tiesia ranką gerumui, vykdydamas įvairius socialinius projektus. Klubo bendruomenė skatina bendravimą, toleranciją, tarpusavio supratimą, siekia tobulėti, pasitikėjimą savimi ir kuo sėkmingesnė jaunimo integracija į visuomeninį gyvenimą.